Sveiki, malonūs Opozicijos TV žiūrovai. Kaip visada, savaitės pabaiga ir studijoje aš Kęstutis Skrebys su savo apžvalga žvelkime giliau. Na kągi, iš tikrųjų, pažvelkim į šios savaitės įvykius šiek tiek giliau. Na, o jūs, mėly mūsų žiūrovai, kreipiuosi tradiciniu prašymu, susiraskit, prašau, tą mygtuką su pakeltu nykščiu į viršų, paspauskite jį, pasidalinkite mūsų laidą, padiskutuokime pokalbių kambaryje, kuris yra YouTube kanale žemiau mūsų laidos įrašo. Na ir be jokios abejonės, užsiprenumeruokite, jeigu dar neužsiprenumeravote, Opozicijos TV kanalą. Na, o savo apžvalgą norėčiau pradėti nuo tarptautinių įvykių. Nes šią savaitę iš tikrųjų įvyko dvi, mano galva, labai rimtos slinktis, kurios dar gali vystytis ir toliau. Tai visų pirma, viena tokia, sakyčiau, pakankamai gili slinktis įvyko visiškai šalia mūsų, nes Lenkija oficialiai trečiadienį pareiškė, kad nebeteiks ginklų Ukrainai ir daugiausia dėmesio skirs savo gynybai. Ir tokiu būdu išsiskyrė sąjungininkų nuomonės svarbių Kijevo kovos su Rusijos invazija momentų. Lietuvos apžvalgininkai, jie kaip visada nuplaukė paviršiumi ir įvardijo, kad Lenkijos valdžios motyvai viso labo yra artėjantis rinkimai. Nors mano galva pagrindinė priežastis yra tikrai ne čia. Ir pabandysiu paaiškinti, kodėl aš taip manau, ir pabandysiu jums pateikti kai kuriuos faktus ir jūs patys be jokios abejonės galėsit pasidaryti vienas ar kitas išvadas. Tai visų pirma, pirmadienį Ukraina kreipėsi su ieškiniu į Pasaulio prekybos organizaciją dėl Lenkijos, Vengrijos ir Slovakijos veiksmų, nes šios šalis, gindamos savo rinką, nebeįsileidžia ukrainietiškų grūdų į savo vidaus rinką. Priminsiu šios istorijos, nuo ko jinai prasidėjo šitą istoriją. Tai prasidėjo nuo to, kad draudimą importuoti kviečius, kukurūzus, rapsus ir saulėgrąžas iš Ukrainos į Bulgariją, Vengriją, Lenkiją, Rumuniją ir Slovakiją priėmė Europos komisija. Ir tas draudimas buvo įvestas 23 metų, tai yra šių metų gegužės pradžiai. Kai buvo susitarta su mano išvardytoms šalims, kad jos leidžia vykti atitinkamiems grūdams, atitinkamiems produktams tik tranzitu. Buvo tas draudimas iki birželio 5 dienos, vėliau jisai buvo Europos komisijos sprendimu pratęstas iki rugsėjo 15 dienos. Na ir rugsėjo 15 dieną draudimas baigėsi ir kaip ir atsirado galimybė importuoti grūdus, Ukrainos grūdus tiek į Lenkiją, tiek į Vengriją, tiek į Slovakiją. Ir be jokios abejonės iškylo grėsmė tų šalių žemės ūkio produkcijai. Ir rimti apžvalgininkai tokį Ukrainos kreipimąsi su ieškiniu į Pasaulio prekybos organizaciją reagavo labai rimtai iš pat pradžių. Štai galiu vieną iš jų pacituoti. Tiek jau to, čia jis taip šiek tiek ironiją rašo. Pajokavote ir tiek. Atsimkite bylą iš Pasaulio prekybos organizacijos. Supraskit, nedarykit nieko kvailo. Štai realybė. Dabar nelaikas tokiems demaršams. Galite būti teisūs, kad ir 1000 kartų. Bet šį kartą jums reikia tiesiog sukasti dantis ir patylėti, kad ir kokie teisūs jūs būtumėte. Kitų sąjungininkų jūs neturite, čia jis ukrainiečiams sako. O be jų karo nelaimėsite. Nesiginčykite, tiesiog priimkite tai kaip savaime suprantamą dalyką. Nereikia daug proto, kad santykiai būtų sugadinti, o tada prireiks labai daug laiko, kad juos atkurti. Gal metų, o gal ir daugiau. Blaiviai ramiai pasverkite, ką iš šio ieškinio gausite ir ką prarasite. Be kita ko šiuo metu, iš tikrųjų, mes visi žinom, šiuo metu Ukraina yra stojimo į ES procese. Ar norite, kad kas nors jūs vetuotų? Arba į NATO, nesunku procesą sutrikdyti, tada grįžti prie grafiko jau bus labai sunku arba net neįmanoma. Prarasite 10 metų. Ar jūsų grūdų prekiautojų pajamos gali palyginti su šiais nuostoliais? Būtų įdomu sužinoti to protingo vaikino, čia taip su ironija rašo, kuris sugalvojo šį triuką su ieškiniu Pasaulio prekybos organizacijai vardą. Kokia vieta jis galvojo ir kodėl jis nebuvo sustabdytas. Ir jis klausė, ir iš tikrųjų Ukrainos valdžia nesupranta, ką daro. Ir čia jau aš tokią išvadą pasakysiu, kad ko gero iš tikrųjų negalima kandžioti rankos, kuri nave maitina.
Ir iš tikrųjų atsako laukti ilgai nereikėjo. Prekybinis karas tarp Ukrainos ir keleto rytų Europos šalių įgavo pagreitį jau trečiadienį. Lenkijos vyriausybė paskelbė, kad nutrauks ginklų tiekimą Ukrainai, o taip pat nuo sekančių metų sausio 1 dienos nutrauks visas pagalbos Ukrainos pabėgėliams programas. O Ukrainos žemės ūkio ministras uždraudė Ukrainai importuoti lenkiškas daržovės ir kitus žemės ūkio produktus. Na, konfliktas tik tai įsibėgėja ir įsibėgėja. Tarp kitko, Ukrainos prezidentas Zelenskis dabar yra Jungtinių tautų asamblėjoje Niujorke, kur susirinkę daugelio pasaulio šalių lyderiai, ir buvo atšauktas jo planuotas susitikimas su Lenkijos Respublikos prezidentu Duda dėl to prekybinio konflikto. Ir priedo vietoj to Duda, kalbėdamas iš Jungtinių tautų tribūnos, Ukrainą pavadino skenduoliu žmogumi, kuris griebė viską aplinkui, tikėdamas išsigelbėti, bet tiesiog tempė viską su savimi bedugnę. Zelenskis tuo tarpu jis priešingai demonstravo artimą draugystę su Europos vadovų tarybos pirmininku Čarlzu Micheliu. Jie buvo, tiesiog tokie kaip du paukštukai. Sėdėjo šalia vienas kito, žiūrėjo vienas į kitą ir spaudžia rankas ir saldžiai šypsojosi į kameras. Iš to galima daryti išvadą, kad labai panašu, kad Zelenskis savo demaršą prieš Lenkiją ir kitas rytų Europos šalis jisai suderino su Europos komisija, kuri visai neseniai, kaip aš jau ir minėjau, rugsėjo 15 dieną panaikino visus Ukrainos grūdų judėjimo visoje ES apribojimus. O tai, kad Lenkija ir kai kurios kitos rytų Europos šalis atsisakė gyvendinti šį sprendimą ir pratęsė draudimą įvežti į savo teritoriją ukrainietiškus grūdus, nepatiko ne tik Ukrainai, bet ir Briuselio pareigūnams. Ir tai, kaip suprantu, jau yra Zelenskio žaidimas. Ukrainos vadovai, jie tikrai nėra maži berniukai ar maži vaikai ir tikriausiai žino, ką daro, tikėkimės. Jie turėtų gerai suprasti, kokią prisiema riziką, eskaluodami tokį ekonominį konfliktą. Galima tik palinkėti jiems sėkmės. Nors geras tokios rizikos pavyzdys yra Erdogano šviežias pareiškimas, kad jis nėra patenkintas Švedijos pažanga vykdant įsipareigojimus kovoti su kurdų teroristais. Dabar tai reikia suprasti taip, kad Švedija dar turi kovoti dėl Turkijos sutikimo prisijungti prie NATO. Veltui Stokholmas tikėjo, kad su Ankara dėl visko jau susitarė. Pasirodo, ne. Matot, kaip yra. Nepakanka pažangos, nepakankamai pažengėt, mėly švedai. Reikia sparčiau progresuoti, kitaip NATO matysit kaip savo ausis. Ir joks Stoltenbergas jums nepadės. Net jei 100 kartų paspausite ranką ir šypsosite kameroms kartu. O Lenkija ir visi kiti, jie yra tiek Vengrija, tiek Slovakija ir NATO ir ES nariai. Tai čia jau Ukrainos prezidentas ir jo aplinka tikrai turėtų pagalvoti, prie ko gali privesti jo sprendimai. Nei Ursula von der Leyen, nei Mišelis tikrai nepadės paspausti šitų šalių vadovų. Veikiau atvirkščiai. Šių šalių vadovai renka šitos pareigūnus, o ne jie renka šių šalių vadovus. Tai iš tikrųjų čia toks yra, mano galva, Ukrainos žaidimas su ugnimi. Jo labiau, kad šitų šalių balsų reikės tiek stojant į ES, tiek stojant ir į Šiaurės Atlanto sutarties organizaciją, kitaip dar vadinama NATO. Ir paskutinės ketvirtadienio naujienos visiškai šviežios. Iš tikrųjų, konfliktas tarp Ukrainos, Lenkijos, Slovakijos bei Vengrijos tęsiasi. Ir panašu, kad jis auga, nes Lenkijos ministras pirmininkas Mateušas Moraveckis pasakė, kad Lenkija nustos tiekti ginklus Ukrainai. Sako, kad jų jai pačiai nepakanka. Slovakija rinkimų išvakarėse ten yra toks vienas opozicijos lyderis, buvęs ministras pirmininkas Robertas Fico. Ir labai panašu, kad ir būsimas naujasis ministras pirmininkas, nes jo partijos reitingai yra ypatingai geri, pareiškė, kad jei jis taps ministru pirmininku, o tokie šansai yra labai dideli, tai ir Slovakija nustos tiekti ginklus Ukrainai ir balsuos kartu su Lenkais ir Vengrais už ES sankcijų Rusijai panaikinimą. Štai keletas jo citatų. Ukrainos skundas Slovakijai dėl žemės ūkio produktų eksporto draudimo yra įžūlumo viršūnė ir dar vienas patvirtinimas, kokia iš tikrųjų yra nerimta partnerė Ukraina. Arba Ukrainai tik pašvilpus mes visada viską pristatydavome, kol mūsų sandėliai buvo pilni, o ne tušti. Kaip sakoma, geras darbas nelieka nenubaustas. Apie Vengrijos premjerą jau galima net nešnekėti, nes jis dabar jau irgi
sako, kad štai aš buvau teisus, matot, kokia nepatikima partnerė. Tai čia yra toks, sakyčiau, geras pavyzdys, kaip neatsargus politikų veiksmai gali įtakoti visos šalies situaciją. Ir tą galima priminti ir mūsų žiūrovai gali pagalvoti, kaip elgesi kai kurie mūsų šalies politikai, darydami skambius pareiškimus vienos ar kitos didelės valstybės atžvilgiu ir kokios po to buvo pasiekmes Lietuvai. Tai dar kartą šitas pavyzdys įrodo, kad tarptautiniai politikoje iš tikrųjų diplomatiniškas elgesys, išlaikytas elgesys yra būtinas. Nes netgi, sakykime, iš tikrųjų šito pavyzdžiui, kurį aš pateikiau, netgi karo akivaizdoje, kada šalis yra puolama, dėja, kitos šalis gali reaguoti ir vienaip, ir kitaip į, sakykime, tokius drastiškus jos pareiškimus. Tai žiūrėsim, kaip vystysi situacija, duok Dieve ten gal apsiramins, gal abi pusės prieis kažkokį kompromisą ir parama tiek Ukrainai kaip valstybei, tiek Ukrainos pabėgėliams, kurie yra šiose valstybėse, rytų Europos valstybėse, bus ir toliau tiekiama. Matysim, žiūrėsim, informuosim jūs apie tai, kaip vystysi situacija. Na ir kita svarbi tarptautinė slinktis jau įvyko Kaukazo regione. Azerbaidžanas rugsėjo 19 dieną pradėjo antiteroristinę operaciją Karabacho teritorijoje, reikalaudamas, kad Armėnija visiškai išvestų savo pajėgas. Trumpai priminsiu jums, šis rajonas pagal tarptautinę teisę nepriklauso Armėnijai, todėl Jerevanas remintis pasaulinėmis teritorinio vientisumo taisyklėmis, jis neturi absoliučiai teisų į Kalnų Karabachą. Ir Azerbaidžano gynybos ministerija išplatino tokį, mano galva, teisingą pareiškimą, kad vienintelis būdas pasiekti taiką ir stabilumą regione yra besąlygiškas ir visiškas Armėnijos ginkluotojų pajėgų išvedimas iš Azerbaidžanui priklausančio Karabacho regioną ir vadinamojo armėnų separatistinio režimo panaikinimas. Na ir Azerbaidžanas praėjus šiek tiek daugiau negu parai, jisai paskelbė, kad sėkmingai užbaigė karinę operaciją ir prasidėjo derybos dėl tos teritorijos pilnos kontrolės. Ir kągi, tai iš tikrųjų geras pavyzdys, kad Rusija yra pakankamai stipriai nusilpus, nes ten Karabache kol kas yra ir Rusijos daliniai, bet jie į konfliktą nesikišo ir savo ištikimą vasalą, jeigu taip galima pasakyti, paliko likimo valiai. Bet čia vėl eilinį kartą išsišoko mūsų diplomatijos šefas Gabrielius Landsbergis, kuris socialinėme tinkle X, dabar jis taip vadinasi, buvęs Twitter, pareiškė: Azerbaidžano pradėta karinė operacija kenkia tarptautinės bendruomenės pastangoms užtikrinti ilgalaikę taiką. Raginame nedelsant nutraukti ugnį ir pradėti dialogą tarp Baku ir Karabacho armėnų, nes tai vienintelis kelias į taikų sambūvį. Atkreipkite dėmesį, kad Lietuvos užsienio reikalų ministras Landsbergis nedrįso neužsiminti, jog Karabachas remiantis tarptautinę teisę, ne bet kuo, yra Azerbaidžano žemė. Ir mūsų vyriausias diplomatas pabijojo pabrėžti, jog visos tarptautinės bendruomenės pastangos sureguliuoti pykčius tarp Azerbaidžano ir Armėnijos patyrė fiasko. Ir mane iš tikrųjų stebina tiek Gabrieliaus Landsbergio, tiek kitų Lietuvos politikų, pavyzdžiui, tokių kaip Lopata, na, bet žinant jo biografiją ir kas buvo jo tėvas, tai gal ir neturėtų stebinti jo poziciją, jog Azerbaidžanas, jie remia Armėniją, jie remia separatistus Kalnų Karabache, o juk Azerbaidžanas tiesiog atkūrinėja savo teritorinį vientisumą tarptautinės bendruomenės pripažintų sienų ribose. Jie jau mums nepatinka, sakykime, tiek Donbaso, tiek Lugansko atplėšimas nuo Ukrainos, tai kodėl mes turėtumėm pripažinti Kalnų Karabacho atplėšimą nuo Azerbaidžano ir negerbti Azerbaidžano teritorinio vientisumo. Bet čia aš norėčiau dar tokią vieną pikantišką detalę jums pasakyti, kad kas tai yra, taip vadinami Artsacho, kaip jį vadina armėnai, Kalnų Karabacho sukilėliai arba separatistai. Tai štai ką pasakė jų vadas Arai Harutynian, lyderis pseudo Artsacho Respublikos 22 metų vasario 22 dieną. O ką jis pasakė apie Putino įvykdytą Donecko ir Luhansko Respublikų pripažinimą? Specialiai pacituosiu armėnišką šaltinį, kad nebūčiau apkaltintas, kad cituoja azerbaidžaniečius ar turkus ar dar kažką. Nuoroda yra laidos aprašyme. Štai ką pasakė separatistų lyderis. Artsacho Respublikos valdžios ir žmonių vardu sveikinu Rusijos federacijos prezidento Vladimiro Putino sprendimą pripažinti Donecko ir Luhansko
Liaudies Respublikų nepriklausomybę. Vat, toks pareiškimas ir kai kurie Lietuvos politikai, na kągi, jie remia šitokius veikėjus, gindami, sakykime, Armėnijos įtaką Kalnų Karabache. Tarp Azerbaidžanas tiesiog atkūrinėjo savo teritorijos vientisumą. Vėlgi, matysim, kaip vystysis įvykiai. Rusija tenai irgi, nors nesikišo aktyviai veiksmus, bet pareiškimus vienus ar kitus padarė. Matysim, kaip bus susitarta, ar užsibaigs taika ir įsivyraus ramybė Kalnų Karabacho regione, ar ten toliau vyks kažkokie tai galbūt mažesni, bet vis dėlto konfliktai. Na, bet palaipsniui artėkime prie Lietuvos. Palaipsniui artėkime prie Lietuvos ir norėčiau trumpai, nesileidžiant per daug į detalės, viena pusė, kita pusė teisi, primint taip vadinamą skandalą. Vis dėlto drįsčiau teigti, kad dirbtinai išpūstą skandalą dėl Margaritos Drobiazko pilietybės. Na, prezidentas priėmė sprendimą atimti jai pilietybę, kyla didžiulis šaršalas. Didesnė dalis, bent jau tų žmonių, kurie reiškiasi socialiniuose tinkluose, keikė visais įmanomais būdais prezidentą. Kiti sakė, kad na, viskas tvarkoja, bet tiesiog be emocijų paanalizuokim keletą detalių, prisiminkim tą visą reikalą, o išvadų aš jums net nesiūlysiu, pasidarykit patys. Tai, sakykim, jeigu šnekėsim apie sportą, tai niekam nėra paslaptis, kad, sakykim, didžiųjų šalių sportininkai, ypač kur yra stipri viena ar kita sporto šaka, jie kartais, na, sakykim, ar jie susiranda, ar juos susiranda, mažesnės šalis, dirbtinai naturalizuoja ir tie žmonės tokiu atveju, didžiųjų valstybių atstovai, įgauna galimybę dalyvauti. Ar tai pasaulio čempionate, ar tai olimpiadai ir siekti vieno ar kito rezultato. Tokiu būdu jie tiesiog, na, išsprendžia savo problemas ir jiem tai yra labai naudinga. Tai tiesiog priminsiu, kad Drobiazko pilietybę gavo 93 metais, tada prezidentas buvo Algirdas Brazauskas ir 93 metais Margarita Drobiazko, jinai neturėjo jokių įspūdingų pasiekimų tuometinėje Rusijoje. Jinai negalėjo patekti Rusijos dailiojo čiuožimo šokio ant ledo rinktinę, nes tai iš tikrųjų Rusijoje ta sporto šaka yra labai populiari, labai stipri mokykla ir konkurencija yra milžiniška. Ir plus tuo metu Margarita Drobiazko, jinai nerodė jokių įspūdingų rezultatų. Tai galima sakyti, kad Lietuvos pilietybė jai buvo suteikta avansu, kad lyg tai galbūt kažkada tai bus parodyti kažkokie tai rezultatai ir Lietuvos vardas bus pagarsintas, pavadinkim taip, iškeltas į viršų. Dar priminsiu tokią istoriją, kad buvo ir kita istorija su kita ledo šokėja, amerikietė, Tobijas, kur čia jau ponia Grybauskaitė suteikė pilietybę, irgi jinai ten verkė, prisikinėjo, kaip myli Lietuvą ir panašiai. Bet vos tik gavo pasiūlymą iš kito vaikino, su kuriuo galbūt jai šokt labiau patiko negu su lietuviu, iš karto pasiėmė Izraelio pilietybę, tapo Izraelio pilietę ir atstovavo jau Izraelį. Tai tiesiog matom, kad sportininkai, na, jie žaidžia tą žaidimą, kur jiems geriau, kur jiems didesnė perspektyva, jie, jeigu šalis lengvai dalina pilietybę, pasirenka tą šalį ir ją atstovauja. Sakykime, vėlgi, Drobiazko atveju rezultatai buvo tokie jau rimti rezultatai, pasirodė tik tai 2000 metais, tai yra maždaug, na, praėjus 7 metam nuo to, kai išimties tvarka buvo gauta Lietuvos Respublikos pilietybė. Bet norėčiau priminti, kad asmenys gaudami Lietuvos Respublikos pilietybę išimties tvarka jie prisiekė. Jie prisiekė ir priesaikos tekstas viso necituosiu, bet skamba štai maždaug taip, ne maždaug, o tiksliai laikytis Lietuvos Respublikos konstitucijos ir įstatymų, ginti Lietuvos valstybės nepriklausomybę, teritorijos vientisumą ir konstitucinę santvarką, pasižadu gerbti Lietuvos valstybinę kalbą, kultūrą, papročius, stiprinti Lietuvos demokratijos ir teisinės valstybės pagrindus. Taigi tokia yra priesaika. Vėlgi, aš nenoriu nieko smerkti, nenoriu vertinti vieno ar kito elgesio, bet vėlgi, sakykime, kur paskutiniais metais gyveno, kur dirbo ir kur uždirbinėjo pinigus Lietuvos Respublikos pilietė Margarita Drobiazko. Na, tikrai ne Lietuvoje. Nors galbūt jinai galėjo Lietuvoje įkurti savo mokyklą, toliau puoselėti to sporto, šokio ant ledo tradicijas Lietuvoje, ugdyti jau Lietuvos Respublikos piliečius, kurti komandą, kurti
mokyklą atitinkamą. Ne, jinai viso to nedarė. Jinai tiesiog uždirbinėjo pinigus Rusijoje. Ir uždirbinėjo pinigus po Peskovo žmonos sparneliu. Gerai tai ar blogai, vėlgi spręskit jūs. Na ir tiesiog paskui jau buvo priimtas atitinkamas Seimo sprendimas dėl pilietybės netekimo, jeigu jinai yra gauta išimties tvarka. Ir prezidentas priėmė tokį sprendimą, kokį priėmė. Taigi tiesiog, Margarita pasirinko gražius namus, gerovę Maskvoje ir didelius honorarus ir Lietuva tiesiog buvo naudojama kaip, jos pasas buvo naudojamas tam, kad važinėt be vizų į ES, turbūt gal ir netgi į Jungtines Amerikos valstijas. Tai iš tikrųjų, baigdama šią istoriją, norėčiau tiesiog į mūsų žiūrovus kreiptis, kad čia pasipylė tokie kaltinimai, kad prezidentas toks, anoks, visa kita. Tai galbūt iš tikrųjų prieš kaltinant prezidentą, metant akmenį ar svaidantis tokiais nepačiais gražiausiais žodžiais, reikėtų tiesiog prisiminti visą istoriją, be emocijų pamastyti ir galbūt nebekils noras vartoti štai vienokius ar kitokius epitetus prezidento atžvilgiu. Na ir toliau tęsiant Lietuvos įvykius, kas vyko Lietuvoje šią savaitę, tai vėlgi toks nemalonus dalykas, bet jį būtina paminėti. Tai konservatorių paskelbtas ir įvykdytas elektros rinkos liberalizavimas patyrė visišką fiasko. Bankrutavo, paskelbė nutraukiantis veiklą, paskutinis, toks, sakykime, nepriklausomas, aš bet kuriuo atveju sakyčiau kabutėse, elektros energijos tiekėjas Ekto Energija, pirmadienį vakare pranešė, kad jis nutraukė veiklą ir kągi, taip vadinamoje nepriklausomoje elektros tiekimo rinkoje liko viso labo 3 žaidėjai. Ir tai yra 3 valstybės valdomos įmonės. Skirtingų valstybių valdomos įmonės. Tai lietuviškas Ignitis, Latvijos Elektrum ir Estų Enefit. Štai jau ir nepriklausomi elektros energijos tiekėjai, nepriklausoma rinka, daug žaidėjų, didžiulė konkurencija, konkurencijos pasiekoje kainų mažėjimas ir panašiai. Iš viso to, kaip čia ir buvo paminėta lochatrono, laimėjo tik tai Ignitis ir mūsų kaiminių valstybinės įmonės ir be jokios abejonės energetikos ministras ponas Kreivys, kuris per savo valdomas įmonės valdo ir Igničio akcijas. Seimo narys, Lietuvos valstiečių ir žaliųjų sąjungos atstovas Valius Ąžuolas, jisai siūlo nedelsiant stabdyti tokį keistą liberalizavimą, grąžinti valstybės kontrolę į elektros energijos tiekimą. Ir dar bene tokį jau labai, sakyčiau, gerą pavyzdį pateikė Šiaulių miesto tarybos narys Gintautas Lukošaitis, kad štai, sakykime, per tą laiką, kada veikia tas taip vadinamas elektros rinkos lochatronas, jis taip ir rašo savo Facebook'e, Šiaulių energija, kuri priklauso miesto savivaldybei, uždirbo 5 milijonų eurų pelną, nes šiluminiai elektriniai Šiaulių energijos pagamintos elektros energijos savikaina yra 7 centai plus perdavimas, reali kaina 12 centų. Ir kaip prašo Šiaulių miesto tarybos narys, eilinis Rajanas, suprask, eilinis Lietuvos Respublikos pilietis, moka 25 centus. Tai tik tai galime įsivaizduoti, kokios milžiniškos lėšos yra išplukdomas per, sakykime, tą patį Ignitį, per latvišką Elektrum ar per estišką Enefit ir kiek permoka tiek Lietuvos verslas, tiek ir Lietuvos Respublikos gyventojai. Tai čia iš tikrųjų šitą aferą, aš manau, verta atskiro tyrimo ir jos autoriai verti atskiro įvertinimo ir turbūt ne tik piliečių, bet ir atitinkamų institucijų. Kitas dalykas, kurį norėčiau su jumis aptarti, tai Baltijos tyrimai savaitės pradžioje, pirmadienį paskelbė naujausius reitingus ir ten kažkokių tai ypatingų pasikeitimų nėra. Pirmauja socialdemokratai reitingų lentelėje, antri yra Skvernelio sąjunga vardan Lietuvos, ir treti, kas mane asmeniškai džiugina, ar manau mūsų žiūrovus, yra Lietuvos valstiečių ir žaliųjų sąjunga. Treti stabiliai, trečia vieta, dėl pono Skvernelio partijos aš drįsčiau abejot, ar iš tikrųjų tas jų reitingas yra realus, bet tenka konstatuoti, kad Lietuvos valstiečių žaliųjų sąjungos reitingas, jisai ženkliai lenkia ir Tėvynės sąjungos Lietuvos konservatorius, kurie yra 4 vietoje. Liberalų sąjūdis
yra šiek tiek daugiau negu 7%, Darbo partija 5%, nuo birželio mėnesio vertinimas sumažėjo, na ir, sakykime, tos jau kraštutinės liberalios partijos, tokia kaip Laisvės partija, tai surenka vos 2,trupučiu%. Jeigu mes žiūrėsim apie atskirus politikus, tai vėlgi populiariausias išlieka buvęs Respublikos prezidentas Valdas Adamkus, 77% apklaustų įvertina teigiamai, antroje vietoje yra dabartinis Respublikos prezidentas Gitanas Nausėda, kurį teigiamai vertina 72% apklaustųjų. Didelių kažkokių pasikeitimų tarp politikų irgi nėra. Tradiciškai, tą irgi norėčiau pasakyti, kad nepalankiausiai yra vertinama Aušrinė Armonaitė, Vytautas Landsbergis, jo anūkas Gabrielius Landsbergis, na ir premjerė Ingrida Šimonytė. Tai patys nepopuliariausi Lietuvos politikai. Na ir trečiadienį vykusiame vyriausybės posėdėje buvo pritarta valstybės valdomų įmonių vadovų atlyginimų didinimui. Na, vyriausybė nestabdo. Valstybės valdomų įmonių vadovų atlyginimai didės nuo kitų metų sausio 1 ir didės, sakyčiau, labai ženkliai. Pavyzdžiui, pirmos kategorijos įmonės, tai yra didžiausia apyvarta, tai pagal dabartinę tvarką atlyginimo šakutės yra nuo 3,600 iki 4,000 eurų, tai po šio vyriausybės nutarimo šakutės atlyginimo yra nuo 8,700 iki 19,600 eurų. Prasme, atlyginimai didėja drastiškai. Netgi pačių mažiausių valstybės valdomų įmonių vadovų atlyginimai nuo dabar esančių 2,400 didėja iki 7,700 eurų. Taip sakant, vadovų atlyginimai didami daugiau nei 3 kartus. Vyriausybės nutarimu taip pat pakeičiama kintamosios dalies išmokėjimo tvarka ir kintamoji dalis bus 30% vadovui praėjusiais metais išmokėtos pareiginės algos. Tai yra tokia galimybė spręs įmonės akcininkai, tai yra valstybė. Na kągi, galim konstatuoti, kad gyvenimas Lietuvoje iš tiesų gerėja, tik tai turim padaryti tokią remarką, kad gerėja, bet ne visiems, o tik geriausiams iš geriausių. Turbūt taip reiktų pasakyti. Na ir be jokios abejonės, įdomių dalykų buvo ir šią savaitę Seime. Tai antradienį Seimas pradėjo savo darbą nuo apkaltos Remigijui Žemaitaičiui. Tai visų pirma, turbūt reiktų pasakyti, kad realiai jokio pagrindo Žemaitaičio apkaltai, teisinio pagrindo Žemaitaičio apkaltai nėra. Bet kogi siekia konservatoriai? Ir čia jau galim paanalizuoti tą situaciją, ko jie iš tikrųjų siekia ir ko jie nori, sakykime. Nes, kaip paminėjo vieni ar kiti Seimo nariai, tai daugiausia, kokią pretenziją gali būti Žemaitaičiui, tai svarstymas etikos komisijoje, na, galbūt netiški pareiškimai, galbūt nereikėtų taip sakyti ar panašiai. Aš galiu sau leisti pacituoti iš teikimo apkaltai keletą citatų, tai kogi pasižiūrėkim, kuo kaltinamas Remigijus Žemaitaitis. Tai jis kaltinamas tuo, kad jisai pasakė, kad viena komunistuojanti ambasadorė. Na, čia nežinau, kur čia galima įžiūrėti kriminalą. Kitas jo pasakymas, kuris irgi yra pateikiamas teikime dėl apkaltos, tai kad lietuvių tauta turi prisiminti tuos asmenis, rusų, žydus, kurie žudė lietuvius. Na, čia vėlgi galbūt reikėjo vardinti dar vieną kitą, vokiečius, lenkus, dar kažką. Visus žudikus, kurie okupacijos metais žudė Lietuvą, turbūt reiktų prisiminti. Tai vėlgi. Plius dar vienas dalykas, kurį norėčiau taipogi, kad mūsų žiūrovai žinotų, tiesiog primint, kad dėl šitų Žemaitaičio pareiškimų yra kreiptasi į generalinę prokuratūrą, yra pradėtas ikiteisminis tyrimas. Tai galbūt tiesiog reikėtų palaukti ikiteisminio tyrimo rezultatų, jeigu jau generalinė prokuratūra ras nusikaltimo sudėtį ir ikiteisminis tyrimas baigsis baudžiamąja byla, tada visiškai logiška, kad apkaltos procesas, bet dabar, kada pradėtas apkaltos procesas, nesulaukus generalinės prokuratūros tyrimo rezultatų, tai iš vienos pusės jį galima vertinti kaip spaudimą generaliniai prokuratūrai, iš kitos pusės, na, įsivaizduokim situaciją, jau generalinė prokuratūra
nutrauks ikiteisminį tyrimą nesant nusikaltimo sudėties, o apkaltos procesas jau pradėtas. Tai nėra kreipimas į etikos komisiją, tai yra rimtesni dalykai. Ir nieko stebėtina, kad opozicija atsisakė dalyvauti šitam žaidime, šitam purvinam konservatorių žaidime, aš kitaip negaliu jo įvardinti. Ir kas įdomiausia, opozicija šitoje vietoje buvo kaip niekad vieninga. Visos opozicinės frakcijos ir netgi mišri frakcijos nepriklausančių Seimo narių grupė atsisakė paskirti savo atstovą į apkaltos komisiją. Ir dabar paanalizuokim, kam naudinga šita Seimo nario Žemaitaičio apkalta. Galbūt iš vienos pusės jinai naudinga pačiam Žemaitaičiui, nes niekam nepaslaptis, kad jisai lyg tai ruošiasi Seimo rinkimam, ruošiasi burti savo partiją, tai jis gauna žinomumą, jis gauna tribūną žiniasklaidoj, apie jį kalbama ir jisai taipogi gauna tribūną kalbėti ir gauna matomumą ir galimybę telkti savo rėmėjus. Iš kitos pusės aš nepabijosiu šito žodžio, kad Žemaitaičio apkalta jinai naudinga ir ko gero konservatoriam ir dėl to jie ją ir inicijavo. Pabandysiu paaiškinti, kodėl aš taip manau. Tai visų pirma, kaip jau minėjau, yra pagalba Remigijui Žemaitaičiui kurti dar vieną partiją, opozicinę partiją be jokios abejonės ir tokiu būdu trupint, skaldint opoziciją. O iš kitos pusės, tai pasižiūrėkim, kokie artėja įvykiai. Artėja Bartoševičiaus teismas, konservatoriaus. Žymaus konservatoriaus, per kurį sukosi Seimo rinkimų kampanijos pinigai, teismas pedofilijos byloje. Konservatorių įstatyminės iniciatyvos tokios kaip mokesčių reforma, kiti įstatymų projektai Seime žlunga. Didžiulis konfliktas dėl inicijuotos gyvenimo įgūdžių programos. Ir tokiu būdu tautai, atsiprašau už tokį išsireiškimą, numetamas kaulas, šekit, jums diskutuokit apie Žemaitaičio apkaltą. Labai panašiai buvo, galima sakyti, prozonduota su tuo visų šaršalu, kuris sukosi aplink pilietybės atėmimą iš Margaritos Drobiazko. Vėlgi toks, nediskutuokite apie gyvenimo įgūdžių programą, nediskutuokite apie rimtus dalykus, štai padiskutuokite, ar teisėtai atimta pilietybė, ar neteisėtai, teisingai, neteisingai. Dabar tautai metamas kitas kaulas, Žemaitaičio apkalta. Tai iš tikrųjų pamastykim, ko šitais veiksmais siekia konservatoriai. Na ir ketvirtadienį čia jau buvo toks, sakyčiau, Bilotaičių Agnytės benefisas Seime, kur jinai pateikinėjo įstatymų projektus, kuriais yra reformuojama vidaus reikalų sistema, policijos struktūros, sukarintos struktūros. Ir tai jau yra, sakyčiau, pasikėsinimas į Lietuvos nacionalinį saugumą. Pasikėsinimas į Lietuvos nacionalinį saugumą, nes naikinama viešojo saugumo tarnyba, aišku, bandoma aiškiti, kad jinai yra tik tai reorganizuojama, bet realiai jinai yra jungiama. Net nelabai aišku prie ko, nes policijos departamentas irgi reorganizuojamas, jis irgi pavadinamas jau ne policijos departamentu, bet Lietuvos policija, vienu žodžiu, įnešama sumaištis tuo metu, kada iš tikrųjų grėsmė yra praktiškai prie pat Lietuvos sienų ir kratomos tokiu būdu mūsų, sakykime taip, teisėsaugos struktūros. Tai iš tikrųjų tai nėra geras dalykas, nėra dalykas, kuris atitiktų valstybės interesus, o atitinka tik tai siaurus, ar tai Bilotaitės asmeninius interesus dėl konfliktų su vienu ar kitu generolu, ar konservatorių partijos interesus. Na ir ten jau ponia Bilotaitė ištiko bene isterija, kada jinai Seime pristatinėjo šitą projektą, kur jinai labai aiškiai pasakė, kad viešojo saugumo tarnybos pareigūnams trūksta intelekto. Na tai toks nusišnekėjimas iš ministrės lūpų, skamba daugiau negu keistai. Ir kągi, mes tą patį vakarą pasirodė gerai žinomo policijos pareigūno Valdo Giršvildo, jūs dabar mato skaidrę savo ekranuose, atsakymas ministrei, kad ką jis atsakė, jūs galite perskaityti, aš tiesiog pacituosiu, kad tokios pat nuomonės apie intelekto trūkumą pas ministrę yra ir visi policijos pareigūnai. Tai iš tikrųjų, taiklus atsakymas, bet
turbūt kas galima pasakyti eiliniam Lietuvos piliečiui, iš ministrės lūpų skamba daugiau negu keistai. Ir ketvirtadienį Seimas priėmė dar vieną tokį kontroversišką irgi įstatymą, kuriuo, sakyčiau, padarė didžiulę žalą Lietuvos ūkiui. Tai buvo atsisakyta, buvo uždrausta auginti kailinius žvėrelius, kitaip sakant, audinės. Motyvas yra toks, sakyčiau, pakankamai keistas, kad, žvėreliai kankinasi ir panašiai. Tiesiog naikinama viena iš ūkio šakų, kitos valstybės, mums nedraugiškos, paveldės mūsų rinką. Ir čia bene taikliausiai savo nuomonę pareiškė Seimo narys Aurelijus Veryga, kuris pasakė, įdėkim kiekvienam Seimo nariui į pašto dėžutes vaizdus iš skerdyklų ir pažiūrėkim, kokia bus reakcija. Tai ar nebus sekantis žingsnis, kad bus uždrausta laikyti ir auginti gyvulius maistui ir panašiems tikslams. Tai Seimas užsiminėja, aš drįsčiau pasakyti, tokiais visiškai niekais, kada iš tikrųjų yra daug rimtų klausimų, daug rimtų problemų, bet jos nėra sprendžiamos. Tai tiek būtų šią savaitę, mėly mūsų opozicijos TV žiūrovai. Prenumeruokit mūsų kanalą, paspauskite mygtuką su nykščiu į viršų, pasidalinkite mūsų laidą, ir padiskutuokime pokalbių kambaryje, kuris yra žemiau mūsų laidos įrašo. Aš dėkoju Jums už dėmesį ir iki kitos savaitės. Sudie. Politinė reklama apmokėta iš Lietuvos valstiečių ir Žaliųjų sąjungos sąskaitos.